varna ir sūris. Šeimininkė suspaudė gražų didelį sūrį ir padėjo jį džiūti ant palangės. Tačiau kur buvus, kur nebuvus, atskrido varna ir prišokus jį pagriebė. Pastvėrusi sūrį, varna atsitūpė medžio viršūnė ir patenkinta apsidairė. Jis su pasimėgavimu svajojo, kaip skaniai sukirs visą didelį sūrį. Tuo metu iš miško atslinko lapė ir pamatė medyje tupinčią varną su sūriu snape. Lapė iš šalkio net seilė ištįso, ėmė kumutė galvoti, kaip jį išvilioti iš varnos. Bet varna tupi medžio viršūnėje ir jos nepasieksi. Labą dieną, kaimynėlė, ėmė kalbinti lapė varną. Taip gražiai žvilga tavo plunksnos, kokia daili galva. Taip tu moki aukštai skraidyti. Varna iš pasitenkinimo net uodegą aukščiau pakėlė ir jau norėjo padėkoti lapei, bet pabijojo išmesti sūrį. O tavo balsas tai gražiausias iš visų paukščių, tai giedi, tikra paukščių karalienė. Nagi pagėdo ką nors. Toliau meilikavo lapė. Neatsilaikė varna prieš laputės meilikavimus ir suriko. Sūris lept iš snapo ir įkrito lapė į nasrus. Nusijuokė gudragalvė ir nuskuodė į mišką pusryčiauti. Jei taip kvepėjo šviežias skanus sūris. O varna tupėdama medžio viršūnė ėmė verkti, kad dėl savo kvailumo bei tuštybės patikėjo saldžiais laputės žodžiais ir taip neteko sūrio.